Reikia nufotografuoti.
Arčiausiai gyvenu ir esu šito krašto atstovas. Taigi labai malonu buvo atvykti į šitą mokyklą, jau čia seniai mes tarėmės ir
vis nesuderinom, tai tas mums sumaišydavo, dabar va, kad ir va, trijų žmonių kolektyvą suradom, galiūnai, kurie čia gal va, netaip toli gyvena, va, Saulius iš Marijampolės, Vilmantas iš Alytaus susibūrėm ir nusprendėm čia atvykti. Tikrai džiugu atvykti į šitą mokyklą. Kad net tiksliai nežinojau, kur yra Stakliškų vidurinė mokykla, nors daugybę kartų Stakliškės esu buvęs, bet kai važiavom į Stakliškės, jau jos pravažiuoti neįmanoma. Nežinant, galima rasti tiesiog. Taigi labai, dar kartą sakau, kad labai džiaugiamės, kad čia atvykom, to labiau, kad va, čia mano vienas auklėtinių atlieka praktiką šioje vidurinėje mokykloje, kuris taip pat aktyviai sportuoja ir aktyviai dalyvauja įvairiuose varžybose jėgos. Na ir pradėsim gal tada tokias diskusijas, bet prieš tai noriu, kad mano kolegos pasisakytų. Aš esu Vilmantas Bliujus. Visą savo galiūnų karjerą, galima sakyti, pradėjau mokykloje, bet kaip ir jūsų vaikai, sėdėjau mokykloje ir taip po pamokų grįžęs namo, būdavo grįžtų, pasididu kuprinę ir pavalgau ir taip galvoju, na reikia eiti į sporto salę, reikia kažką nuveikti. Nu, sportuoju. Ir vienais metais, 2005 metais, tuomet buvau Birštone ir kaip draugai nusivežė mane, sako, nu einam pasižiūrėsim tų galiūnų, kas ten bus. Aš galvoju, a čia galiūnai, aš čia sportuoju, a čia salė, aš ten pakeliu tiek, a čia nesąmonė, netikiu. Kad ten daug kelią, nu, jau pasižiūrėjau, ten, uo, taip dideliai visi tokie, mano tas pirmas, tokia mintis pamačiau, tada, va, noriu būti galiūnai, dar tada mokyklos mokiausi. Ir pradėjau, va, tos jėg, pradėjau treniruoti, susipažinau su Vidu, su Saulium, pamenu, ten pirmus susipažinimus tokius, man ten buvo, wow, Saulius, ten Vidas, kaip smagu ten kai sportuot, na, ir, va, dar kartą pasikartosiu, kad viską pradėjau mokykloje, svarbiausia vaikai, kaip mokotės, siekit, susiraskit savo tikslą, ko jūs norite ir viskas galima, nes aš su sportu suderinau į mokslus, baigiau specialiai mokslus kolegijoje, baigiau kolegiją, dabar mokslus Vilniaus Gedimino technikos universitete ir manau, galima suderinti ir mokslus, ir savo kažkokį hobį, tai prašau. Vilmantas pasitūklino, nepaminėjau, kad jis yra tris kartus jaunimo čempionas ir jau aukštų pasiekimų pasiekė suaugusių grupėje. Štai va, neseniai prieš keletą dienų Rumšiškėse vyko Lietuvos galiūnų čempionato pirmas etapas ir jis iškovojo aukštą antrą vietą, taigi pasidabinu sidabro medaliu, nusileidu. Kad taip būtų pagerbtos vėliaus. Ačiū, kad pakvietim, kad būsiu kuklestas. Taip, labai kalbėsiu. Net užmiršau prisistatyti, aš Saulius Drisaugas. Užmiršau, ką pasakyti. Jeigu paklausi, jau. Jeigu taip teisingai, taip nuoširdžiai, aš jums baigęs pasakysiu. Man ir dabar pragėtas išpila, kad džiaugiuosi, kad nereikia pamokų dar kursų. Vaikas, kad man ruošia, nusakau, kad man paruošia, kur aš jau galvoju, ačiū Dievui, kad man nereikia. Aš irgi dar dažnai sapnuoju mokyklą, matematikos pamokas ten. Ir kai prabundu, ačiū Dievui, buvo tik sapnas. Gal tiesiog apie pamendravim, jūs mums klauskite, mes jums iš tavo pasakosim, mes pasakosim, tokių naujų minčių, naujų idėjų, naujų pokalbių. Jūs gal čia pradėkite, mes čia irgi dėl visai tušiu, bet tai čia... Gal... Kadangi visiems, iš tikrųjų, sportas tai dažniausiai būna labai linksmas. Kadangi kartu su jais aš ir treniruotės lankau, tai tiek treniruočių metu, tiek varžybų metu būna labai linksmas. Ir ką mato dažniausiai per televizorių per varžybas, tai tiesiog ten būna ta gražioji pusė. O linksmoje pusė, tai mes, man atrodo, pažiūrėsim dabar. Dabar gerai? Ne, tūkstu.
trumpai dabar! Užsipjodai! Užsipjodai! Ko tai priekia? Lengvai? Gerai, kas priliuotė mūsų namuose? Ne, tiek! Ar galėjo daugiau? Sportininkai. Ne! Iš tikrųjų, vaikai galite, kaip manėt, vyrai turi linksmus plaučius, galite klausimą apie bet ką. Prieš tai turėjo paskaitą apie sveiką gyvenciną, jau manau galite pasiklausti tikrai apie sveiką gyvenciną. Gyvena sveikai, valgo tikrai daugiau negu kumštį. Kol kas nerodysiu. Klausimą. O tu turbūt iš vis nieko nevalgai, ne? Ir blogai. Labai negir. Visas maistas, kurį ryte suvalgai, tai ir būna tas tavo didysis darbštumas iš to maisto veikia. Jeigu tu keliesi į mokyklą, ten, sakykime, būtų 7 pusė aštuonių, tai reikia jau būtinai nuo kokius 4 kiaušinukus suvalgyti. Arbatos, arba kavos, gerą ką labiau mėgsti. Nu, va, viskas yra į mokyklą, bet valgyti būtina iš ryto. Geresnės nuotaikos mokytojai būna geresnės. O tai jūs įsigalbos, kad mokytojai ir blogi. Jūs alkandi, tada mėgsti. Šiaip valgo mes įvairų maistą, aš tikrųjų stengiamės valgyti po įvairesnį. Ir mes, pavyzdžiui, mėgstame tada valgyti to, ko aš nemėgstu. O, pavyzdžiui, varžybų dieną aš suvalgau, gal jūs įsivaizduojat, vieną... Vieną kapelį ryžių, kuris mano vienas asmesis varžybų dieną. Tai galite įsivaizduoti, kai metu, ar kokius norus paladėlius, ar ką norus, tai visa šeima su pakeliu ryžių valgo. O kai nebūna varžybos, būna laisvestas grafikas, valgome cepelinus. Valgom ir kitokius maistus ir tiesiog galiūnas turi valgyti viską. Ne viską, įvairų maistą, bet tiesiog įvairesnį maistą. Ir iš tikrųjų, jeigu gal per daug pasakysiu, kad valgo viskas, kas valgo, man, nu, iš tikrųjų taip nėra. Reikia... Atsiprašau, čia vienas už savo. Aš tavo taip nėra. Reikia valgyti kuo įvairesnį maistą, tačiau reikia ir sveikai maitintis. Negalima valgyti, kaip ir negalima valgyti vien mėsą, negalima valgyti vien daržovės. Jeigu tu mėsą valgai, negauni kitos rūšies vitaminų, jeigu tu daržovės valgai, negauni pilnaverčių baltymų ir taip toliau. Na, reikia ir angliavandenį daug valgyti. Reikia ir saldumynų šiek tiek valgyti, tačiau ne per daug. Negalima... Na, yra tokie maisto produktai, kur iš tikrųjų jie beverčiai ir netgi kenksmingi, nuodingi organizmai. Pavyzdžiui, aš labai mėgstu, manau, ko gero, turbūt mėgstamiausias maistas būtų bulvių trauktų traškučiai, va, tai jūs, manau, mėgstu. Bet čia yra nuodas numeris vienas. Tai tikrai bevertis visiškai maistas. O vaikai energetinis gėrimas? O tada iš jūsų užmiršau. Tau dar nereikia energetinių gėrimų. Tu dar jaunas, tu dar taip turi energijos. Energetinių gėrimų tikrai nereikia. Geriausiai yra energetiniai gėrimai. Ką darai? Energetinius gėrimus vartojant. Ne paslaptis, kavą geriam ir tai reikia ir energetinius gėrimus. Kaip būna, pavyzdžiui, nuskrendi į kitą šalį už kokius, nežinau, 10 valandų skirsumas ir iš tikrųjų nori, nenori, kad tai reikia tą dalyką padaryti, nes
laiko juostos pasikeičia, tu būni mėguistas, o tau reikia va, toks prieš padarytą nu, varžybos ir iš tikrųjų išgeriš. Jeigu varžybos ten vyksta, sakykim, mūsų Lietuvos laiku kokią antrą, trečią valandą nakties. Nu, tai jūs supraskite, tą aš kaip mėgas ir kažką, jeigu ten vyksta ten kažkoj šaly diena, sakykim, pavakarė, o čia Lietuvoje gėli naktis, tai čia tiesiog bet kažką. Bet jau dar jūs jaunai esat, jums nereikia, jūs turite taip ir taip. Dėl ko tu klausi, ar energetinius gėrimus? Šiaip. Gėrimus yra žala. Negalima, vaikai, žinokit, aš jums pasakysiu iš savo patirties, jisai gadina, bet kokie tie gėrimai energetiniai gadina, aš jūs patikėkit, ką, jūs gal neišgirsit, manau, bet šito atsakymo, bet iš tikrųjų tai tik apgauna savai. Tik apgauna savai. O dėl valgių pasliečia, aš buvau maždaug, koks to valgių? Vakaris. Vakaris. Vienuolika. O, tai dar tau. Tau negalim kiltų klausimų apie energetinius gėrimus. Aišku, jeigu o šių pamokos atrodo žmogas. Tai kilt, bet tiesiog jis reikia žinoti apie juos. Dėl valgymo tai buvo toksai mano, kaip pasakyti, lūžis mano. Aš pradėjau maždaug nuo 14 metų sportuoti ir nu, iš tikrųjų nevalgiau niekada nevalgiau kito laiko sriubų. Visų bet kokių sriubų, tai man jei tai pasakė, sako, arba valgės šiukas arba nesitė, nu, rinkis arba tą, arba tą, tai man jau dabar labai skalės. Tiesiog va taip reikia kažkaip tai maitintis, iš tikrųjų vaikai sveikai reikia, gyvensi ilgiau, atmintis bus geresnė. Kai būtų įdomiau po patį atsiminti, prisiminimai žaliu nuo žygų, jau jautą, va ten atstoti, kiekvienas būtų išgirs. Tai čia vieno mažai. Nu, tai galima, skupės, daugiaus. Čia tiesiog jie, tokie dalykai ekspromptų gimsta, vat kažką paklausėt, žiūrėjant kažkokios tai temos, kur iš tos temos pradėjo kada kalbėti kažkokį. Jokį kas įsitikų nematė. Tai mes padovarysim tada vieną. Tau prašom, nedėl. Šimtas kartelis dešimt krasnas. Labai klausykit, ką kalba už kadro žmonės. Ta diena labai buvo krasna. Šimtas kartelis dešimt krasnas. Čia rasta kelia daugus ar dabar. Negalima kitą kartą užtikrinti. Būtėra pola, ar šis, kodėl jis vėl įvalytas? Kodėl kad šis? Šimtas 59. Geriausias teisėjas, gal pirmas metus, jeigu jau nes negali suvaizdėti. Vandariu, nieko kitai šiandien duodžiu. Močius, Yeah.
užduot, kaip mato, dar linksmų klausimų, kas dar ką mėto, ko nepakelė ir panašiai. Galit paklausti, kokias svoris kilnoja, nes iš tikrųjų svoris tai keta vyrai. Va, kiek stumia. Kiek daugiausiai iškelia? O kaip iškelia? Yra ir iškeliam yra, kai iškeliam nuo pečių, yra, kai atkeliam nuo žemės, yra, kai nuo... Tačiau saulės daugiau stumduose yra sunkiai. Aš iškėlęs 210 kg. Bet man asmeniškai tai labai patiko tokia rungtis, kai buvom sužydomis su Arnold Classic turnyre Amerikoje ir tenai buvo car deadlift mašinos atkelimo rungtis ir įsivaizduokit, mašina yra, jie užvaryti ant tokios kaip platformos ir tu atsiduti, ten tokios rankinos yra, tos rankinos tą platformą laiko, nu ir tu taip atsistoji ir ta mašina visą pakyla už tavęs. Tai vat man asmeniškai tai buvo tokia rungtis labai ir tikiuosi, kad mes pasidarysim tą tokią platformą ir kada nors, ne, atkelsim, ten kilnosim daug ją ir varžysimės, kas daugiau pakels, bet vat norėčiau, kad pasidarytumėm tą platformą ir pamatytumėt jūs, kaip tai atrodo gražiai, bet nu, bet kokią mašiną, kad ir su kokia jūsų tėveliai važinėt varėjai, kad ir džipą ten tų varkėjai, nu vat. Šiaip kelyje viską pakelia irgi dažniausiai viską. Praeitus metus, paskutiniai metai man buvo jaunime, Lietuvos jaunimo galiūnuose. Na ir po tų varžybų ten eina žmonės, ten mūsų fotografuoja, pakalbėti. Ir eina, pamenu, tokia mergina, labą dieną. Sako, va, aš turiu prašymą pas jūs, na, sakau, kokį. Sako, galit jūs mane pakelti. Ta mergina, na, jau žmonė jaunesnė, ten gal 22 metai. Na, sakau, gerai, pakelsiu ir Žydrūnas Savickas šalia buvo. Sakau, Žydrūnai, o kaip, sakau, reikia paimti, kad, na, nenukrysti. Sako, Žydrūnas, nu, sako, viena ranka ant menčių, kita už kojos. Taip aš tą merginą paimu, kad sakau, tu būk visą tvirtą, įsitemk ir būk. Taip, paėmiau pūkį. Po to jį buvo žiauri draugė. Žiauri, nu šitai. Čia jau supratau, kažkas nori, kad pakeltų. Ai, kad pakeltų norėjai. Paklauskite, vaikai, nebijokit. Jūrėtų. Kokių traumą esat turėję? Labai nesinori kalbėti, nes jos viena po kitų seka, tai neišvardysi pusę dienos. Ko ten paskutinės? Skaudžiausias, kas nutinka per tas? Kur labiausiai? Man neseniai buvo kautinės raumo, vyšės dar pilnai neįsikydžiau, turėjau praleisti prieš keletą dienų dar varžybos. Va, čia. Nu, aš apie kitų traumas nenoriu kalbėti. Gal jie nenori, kad aš kalbėčiau, gal jie patys norės, kur papasakotų, gal norės. Nugaros traumas įvairias galas, peties trauma, kojos trauma, dažnai tų traumų visokių pasitaiko, bet tiesiog mes galiūnai tokie esam labai kantrus, jeigu kažkokia tai maža traumelė negrėbėm dėmesio, toliau dalyvaujam, ten jeigu kažkoks tai nedidelis raumenukas plyšta, tai mes tiesiog nesureikšminam labai, keli kažkokia didelė trauma. Ir tu jau matai, kad jau tikrai negali dalyvauti varžybose, tai tiesiog nedalyvauji, nusiimė nuo tų varžybų,
gydaisi tol, kol gal ne pilnai pasveiksti kartais, bet kažkiek tai apsveiksti, nu ir toliau dalyvauji. Mes daugiau dirbame, negu dėjuojame. Ne, aš vat, pastebėjimas, va pasakysiu, ar tiek daugiau susiskirimo aukštai. Mūsų, taip aš manau, ir nėra daug, nes visi, kurie neturi to užsispyrimo kovot ir metą tą sportą, nes įsivaizduokit, na, vat, kaip delnas yra, ir ne šiaip kažkokį ten lagaminus, tos taip vadinamus, pas mus tokia rungtis yra. Ar šiaip kokį nors svorį, na, ir atsitinka taip, kad nuplyšta tavo oda, na, čia kraujas pradeda bėgti, nuplyšta, ir dar tu nusiplėši. Ir dar tu pats turi nusiplėšti, nes kad greičiau užgydų ir tavęs dar laukia keletas rungčių ir tu turi vis tiek kažką, nu, kel, kad toje rungtį dalyvauk ir nevažiuosi namo ten nusiminęs, kad va, aš ten nuplyšo, man ten oda, čia kraujas bėga, ten žaizda ir tu vis tiek keli ir taip aš kenti, ten ašaros vos nebėga, bet vis tiek kenti, nu, vat, toks reikalot visą. Aš pamenu tokį, vat, čia pridurdamas, papildydamas, vėl man dar tokį persimulio atvejį. Tokio aukštaikijos mieste, per vats ar tai Kupiškį, Rodiškį vyko varžybos, Lietuvos galiūnų čempionato finalas ir yra pas mus toks galiūnas Antanas Avrutis, čia jau matytas video įraše, gal dar toliau ten bus kadrų. Tai jam nešant lagaminus, va čia, kaip Brumantas minėjo, nuplyšta oda, taigi jam nuplyšo viso delno oda, tačiau rungtiesis buvo nebaigęs, jis tiesiog dar kur ten kabėjo tas odos gabalas, nusiplėšė, numetė į šoną, vėl stvėrė lagaminus ir toliau nešė. Ir toks takas kraujo buvo iš tiesai tuo taku, kaip jis nešė. Ir taip, matysi, ta visa žymė, kiek jis pranešė. Kovingumo pavyzdys. Žiūrėjau, matėte tas įrankis, toks kaip vidas, tu tai juodai, tai į tą įrankį įsivaizduokit vaikai, jis nėra koks sunkus, kiek jis vidas įrankis yra. Gal 250, jo. Tai dar, aš pats nebandžiau, bet saugus ir vidas yra tikrai, kaip bandė, va, kad pridėdavo į tą įrankį merginų, kad kaip ten, kuras aš 4-6, nu ir įsivaizduokit, nors merginų visos ten dėdė ir jie ten subinėjo, jo tik laksto visos. Aišku, turėtų stipriai įsikyti. Ir girdėt, kaip ten dėjuoja juos, jau nematai tiesiog. Ir trakai žemę su tą platformą visą. Mes turbūt, kad jūs tarsi pasimėgavom pasakojom apie tos dalykus. Nu tai, kad jau ten niekas neverčia. Tad kaip niekas nelipa, tai jis turi tokias bačkas po 100 km. Tada jau neskaudė tom bačkom, mes jis ten čiaunojam. Iš keletą metų papuolė visiems trims skristi iš Amsterdamo į Pietų Korėją. Ir taip papuolė, kad aš turėjau sėdėti pirmoj eilėje, nu, lėktuvų, trijų vietų eilė tokia. Mes jau atsisėdam, nu, viskas jau net ten toks tarpukas. Ir tarpo nėra šalia. Taip pat yra kėdė, tai ten nebuvo jokio tarpo, nes mes ten užsėdėjome. Ir toks korijėtis, tai vėl toksai. Tokiu dydžiu korijėtį dar ten įgrūdo. Jis jau korijėtiškai klausė, ne, Amišė man, sako, ar jis skrenat į Pietų Korėją? Ne, Maskvoj leisim. Ne, o Linus taip lietuviškai, ne, sako, balbieriškai išlipsim. Nes mūsų šonai mėlynis, ten daug žiūrėjau. Nors jis kartės, jį paėmė ir išmetė. Nuskridė į tenas į tą Pietų Korėją, iš tikrųjų jie tokių maži žmonės, labai draugiški, bet per daug jau draugiški, ai, na, jis važduokit, nu, kabinėja, čiupinėja, tai tenas, tai aš tu būdu liftu važiuojam ir sustoja aukštą kažkuriam ir įlipa tokį datą, tokį gal krysą, ne? Nu, ir jis ant manęs, o, kas čia? Aš toks mažas, bet su tokiu pilvuku, va. Prasaulius ten už pilvų pagrybį, o kas čia? Tokie miestelį, nu, ten labai toks mažas miestelis, gal kaip palytas, gal kaip didesnis,
miesto šventai. Ženčenio šventai, ten dvi savaitės ten ta šventė vyko, iš tiesai ateini, žodžiu, visur koncertai, mes solių nuėjom į tokį koncertą, žodžiu, tai ten, nu, tokia labai liksma muzika galvoja, ten, žodžiu, sakau, Solių, kodėl, nu, jie ten mušakos būtų, nu, tokia labai paprasta. Tai, pamatė mūsų stovinčius, mes pamatė mūsų, mes jau taip išsiskiriam iš kitų žmonių, nes jie tokie visi juodi, maži tokie, visi vienodėje. Va, tai pamatė mus pasikvietę, tai aš ten paėmėjau, iš jų ten atėmėjau tos būgnus, žodžiu, ten pradėjau, galvoj, ten nutiko jam, ten pradėjau taip, tai mūsų būgnus. Visai, vidas toks būgnas buvo, visai pasiėmė, įsikėlė, aš matau, kad tik rausta vidas, kad jie tą būgną. Jie neturėsi net keletų būgnų, aš taip nusikėliau. Šitą aš iškėliau, šitą aš ko reikia laikyti. Tinka tokių įdomesnių dalykų. Kaip dažnai sportuojate, kiek daug? Nu, tai kartai? Da, dažnai sportuojame beveik kiekvieną dieną. Ir jeigu mes darom tokią, žinai, galiūnų treniruotę, su tais pačiais įrankiais, kaip naudojam varžybose, tai treniruojamės po 3-4 kartais ir 5 valandas. Jeigu darom komandinę treniruotę, kur reikia vystyti ne tik tai jėgos visokius parametrus, bet ir tą komandinį susidirbimą, tai pusę dienos užtrunkam, sakau viską dirbti. Nes dalyviai, jie mūsų rinktiniai būdavo, kai dalyvavome pasaulio čempionatuose, iš įvairių miestų, tai iš Mažeikių, iš Panevėžio, iš Vilniaus atvažiuoja žmonės. Ir kad būtų vienas važiavimas, nori tą dieną labai daug padaryti, tai kad jau tokia didelė treniruotės atmintis gaudžiaus. Na, jeigu, sakyti, kitos šalys ruoždavosi pasaulio komandinio čempionatą, darydavo vieną miestą kažkokį stovyklą, tai ten viena, nes ten, nu, sakykime, tokia kaip Rusija ar Amerika, šalys didelės, ar ten kiekvieną dieną galiūnai neprivažinės į vieną vietą, todėl jie rengdavo stovyklas. Vienoje vietoje viešbutį gyvendavo ten mėnesį ar du, visi kartu treniruodavosi, na, o mes važinėdavom kasdien į vieną vietą, kadangi Lietuva maža, tie atstumai nedideli, bet vis tiek kiekvieną dieną neprivažinėsi, todėl reikėjau dar du kartus per savaitę kartu treniruotis ir išdaug po 5-6-7 valandų. Su mumis treniruodavosi toks Antanas Abrutkis, čia matomės vienas, ir vieną kartą ir su juo papuolį mėgotinam kambarį Ukrainos. Taip iš vagarų, vienas visas toks apžėlės, kaip ir dabar. Jisai 7 ryte man į duris daužo. Darau, jisai nusiprausęs, įsipėpinęs, nusiskutęs viskas. Kodėl tu čia spėdė, tik 7 ryto? Tu sako, matyti, kaip jis narkės, sako. Iš visą naktį nemiegojau, tai sako, va tiek laikų turėjau. Aš visą šalį savo maistą suvalgiau per naktį, jo maistą. Vis kartus vonioj pagulėjau. Nu, mėgų nebuvo tik Antaną ir neknark. Amjajai. Ir už minutės vietas. Bet Saulius dar nepapasakau įdomesnių dalykų. Kitą dieną mes išsikėlėm į kitą miestą, tada buvo Ukrainos pasaulio čempionatas ir iš Kijevo. Galbūt reikėjo į kitą miestą persikristi lėktuvų. Tada jau... O polis pasakėjo? Dar aš prieš tai papasakosiu. Mes, nu, galvom, mūsų Antanas slaptas ginklas, jis yra ne tik stiprus, bet ir varžovom pakenks. Mes norėjom apgyventinti su rusais, kadangi... O rusas sužinojo, kad jisai gyvent su Antanu, tai specialiai pirkus atskirai savo kambarį, kad tik tai vienas. Nu, paskui, kai galop jau apgyventinu kitą miestę, tada trysia į vieną kambarį Saulius, Vilius toksai Petrauskas ir Antaną kartu apgyventinu. Saulius jau ten ant kelių atsiklaupęs prieš tą viešbučio administratorę su juo, sako, tik ne... Sako, sligonis, negalima su juo, negalima, vis tiek patalpinau. Tai žodžiu, tada jam per balkoną, aš nežinau, kokiu būdu, ten tokia didelė lova, per tokias mažas durytės, iškėlė į balkoną, aš tam nebūtų. Tai oras ten panašiai buvo, kaip dabar irgi, taip šalta, lyja.
Ir ant viso to ten gyveno, būkime kurorkai, kaip ir slidinėjimo kurorkai. Buvo rūpūčio mėnuo, taip vėso taip pat. Ir ant viso miestelio, kaip dėl kaip ant daro. Tai vaikščia, eina pažiūrėti, kad... O jie ten užsidarė akledai duris, balkono vis tiek ir vėdgelis. Gal kas klausimė, jeigu dar turi. Ar tai per spektris specialybę, tarkim, jau negalima daug, ne mažų klasių, bet ar daug išdirbat nuo šio sporto? Aš pradžio šito pokalbio sakiau, aš tik valgau vieną ryžių kokteilį. Ne, iš tikrųjų tai ne, mes nesam tokie, kad... Neskaičiuojam pinigus, tiesiog kiek uždirbam, mes varžomės ne dėl pinigų, bet ten kai... Bet neišgyvenam, kai uždirba, kai uždirbi pasiseka, kai neuždirbi, na kai kas išgyvena. Aš dirbu kitam darbe vidas, kitur Vilmantas, kur paprasčiausiai iš tavo. Aš ir dirbu treneriu ir dar, tiesiog sunku iš to išgyventi, kai tu kažkiek tai uždirbi, aišku, važiuoji kažkur užsienį varžybas, nu nepaslaptis, daugiau mažiau užsidirbi, bet nežinau, kaip reikėtų sportuoti, kad iš to pragyventi. Ir tai jau daug ir investuotis, ne? Bet, dar pasisimti. Ne tik į savę, paprasčiausiai, dabar žiūrėkit. Iki 5 mano darbas, nuo 5 iki 8 treniruotis grįžti apie pusį dienį. Tai nelieka nei šeimą laiko, nu, ir atostogų nelieka laiko. Tai yra sunkus darbas, bet jis man patinka. Šitas darbas. Paprasčiausiai jeigu... Na, labai gražias. Paprasčiausia, man labai yra skaudu ir pikta, tegu jie neužpyksta, tie grepšininkai, kur kai baigia 30 metų karjerą, tai aš tu nesuprantu, aišku, jie tarp. Kur jie pavilijonas, tai jiems ketvirt, man atrodo. Aš tai nesuprantu. Žinoma, man tai kiek turi. Oi. Patviraukas, nežinau, kaip turi. Kadangi aš turiu daugybės klaidų, iš klaidos taip pat sportas, bet reikia mokytis, o dabar sesija atėjo pirmanį egzaminas ir taip tingiu mokytis, jau taip šiandien atvysimtų kompą, tai pasižiūrėti, ką skaityti, ir taip tingiu rankos nusileido, galvojimu nugulėsiu. Nu ir iš tikrųjų aš tai darbo neturiu dar, viskas mano tai yra sportas, bet štai tam ir mokiausi, kad kai baigsiu mokytus, tada galbūt ieškosiu to darbo, bet kol kas, ai, beje, nu aš esu vienturtis, gyvenu kol kas su tėvais, tai dar ir galiu, tai, nu, kol kas labai nesižiūrėti į darbus, bet vis tiek kartais, kartas nuo karto mama daug, tai sako, ten patirbėk, ką nors daryk, bet turiu aš kelią du kaimus, tai vasarą tenka, tai ten šienus kokius pasidarę, tai būna dėdų duok, ten močių duok, ir iš ten susirenkė, tai pagausinkai vis sportuoti. O laisvalaikį aš leidžiu tai sportas ir mašinos. Daugiau nieko mėgstu mašinas keisti. Noriu tai tokios, tai tokios, o tai išdėdės. Nu, tai kažką reikia daryti. O kiek jau metų? Aš dabar, kokius 4 metus atgal, jaučiausi toks jaunas, tada man buvo 20. Bet dabar jaučiu, kad jau metai pradėjo eiti. Nors daugiai sako, tam dar viskas prieš akis, bet nu, aš kažkaip jaučiuosi jau senokas. Ar jis sako, mašinom domenės, tai kokią mašiną turi? Jisai ne dėl to vagonės, jisai... Nu, aš jau pardavinėje turėjau... Jis tai yra labai gabus, iš tikrųjų jis pats daug atvarkus ir variklius tvarku ir... Ir važiuomės susitvarko, aš mačiau. Saulius vieną kartą atvažiavo pas mane ir starpus mane kiemo. Palonis. Ir išardytis visas priekis, variklis mato, išrinko ten. Tai va taip ir laiką leidžiu, o dabar turiu aš. Kartais senai pardau, tokia daugumą gal patikų, jeigu man buvo atsibodę. Prieš 4 metus turėjau Audi TT, bet jos istorijos prasidėjo taip, kad vieną kartą tėvas mano buvo išgėręs ir tėtas, sakau, nupirk man mašiną tokią. Sakau, užsipirkis, žinosi, kiek kainuoja. Pradėjau už tai taupytis, po truputį vieną kitą nusipirkau, ten pardavinėti iš varžybų, ten sūkstantis vienas kitas, susirinkau, nusipirkau. Tai tą pardavau, dabar čia dėl ketveris aš. Saba, Pasata, Jeepa, A4, ir dar vieną Pasatą.
Bet tiesiog, ko nori, dabar norėčiau gal kokio džipo, didesnio kokio. Nu, nežinau. Va, tai čia toks mano hobis irgi vienas iš daugelio. Tai mano video, video. Mes norime parodyti temas labai daug įdomaus. Pasit viską, tik reikėjo šitą. Ai, aš norėjau paklausti, bet mokykla pas jūs yra tik viena. Aš turiu tokį draugą, Algis. Antrą pastatysiu. Kaip jisai jūs takiškai, man atrodo. Pauliukui? Jo, Algis, toks stambus. Tai jis, čia susipažinom gal prieš metus mes su jūs, ten man parašė Facebook'e. Nusileidęs į kažkų pabandė, ten pasitreniravom. Ir po to, nu, kartas nuo karto nueidam į sporto salę, į tipo sportų, iš ten kolegijai mokosi. Tai toks smagus buvo, kuriuo kas draugiškas. Va, ir važiuojant čia tai prisiminim, kad va, tai ką važiuojam iš mintysia, galvoju, čia Algis. Aš 140. Aš 150. Kas dar 130? Kada daugiausiai? Mano, jau jūs jas skaičiu. Mes esam 1,86 m. Covid-8 gal 2. 8,5 kažką. Iš tikrųjų, ir mūsų rūgė, ir svorė, tai yra... Todėl galima sakyti, ar galiu, kad yra amerikiniai. Yra vienas amerikietis, kurio ūgis už 2 metų dinatai tenkite. Darė virš 200. Jūs įsivaizduokit, kad patėna, tai kad tos durys taip yra. Šitėlis durys. Ten aišku, sunku kažkur ir gyvenimą. Man šiaip jis pradėjo. Jums gal taip iš šono atrodo, aišku, kad mes ten draugyti dradžiai, kai treniruojamės nemažai ir judam nemažai, tai mes su jais užaugom, su jais draugyti, man jie kažką. Tai vat, mano čia formas mūsų toks, kad pas mus nėra taip, kad tu atkeli ten vieną kartą ar du ir viskas, pas mūsų kitų rungčių yra įvairių, ten tiek metį, tiek dvė, ten tu kažkokius norių reikia ir visą laiką yra laikas įmama, tai jis gali atlikti greičiau ir daugiau kartų negu tavo varžovas, tai vat, nu, tas tokiai greičiau dar mes jį turime. Kartais pažiūrėčiau krepšinį kokį, bet nu jau dabar jau nebeta, šamulis lietai vaikšto. O kurie iš jūsų atliekamų rungčių yra sunkiausia? Čia kiekvienam individualiai. Aš manau, vat mums trims, tai turbūt tokie, kai viena gal sunkesnė, tai iš tokio grupos metimo. Aš ne, Sauliui vidugį jau man daugiau. Bet ten tokie nu, nesmogi, nesukūdų, nežinau. Bačkos viduje yra pripilta vandens. Ir tu tą bačką išsikeli iki 25 kilai. Ir yra aukštis, kurį tu turi permest, išsikeli, sustoja vanduo, tada nuleidi ir meti į viršų. Nu ir pat ta rungtis man tokia, nežinau, nelabai. Čia iš tikrųjų tai kartais per varžybas ir netgi galima sakyti, tu per kurios rungtis ir pakeša kartuoja, vienas iki būna. Man asmeniškai tai nešimai nepatinka. O man nešimai patinka, man kokie metimai nepatinka. Kadangi aš esu vienas iš tokių žemesnių ūkių varinių, tai tie visokie daiktų iškėdimai nepatinka, nieko už tai reikia kelti. Nu, visokie našių nešimai, lagaminų nešimai labai patinka. O kaip jums patinka tas projektas, kad jums šokėjo? Aš jūsų iš traukimų padarau. Dabar nedarau.
kai aš dar buvau daug lengvesnis ir mažiau kultivau galimų sportą, darydavau 25 prisitraukimus, tai visai. O dabar jau kokia, 15 padaryčiau. Koks rekordas? Didžiausias rekordas. Man dar priklauso, sakyti, pasaulio našių nešimo rekordas. 410 kg našių, 30 metrus nešęs per 14,5 sekundės. Prieš mėnesį atgal Lietuvos trikoje šempionate vidus Lietuvos rekordą tai tupimo veiksmė irgi padarė, tai 427 metus laikėsi Žydrūnus Savickui priklausantis Lietuvos rekordą štangos prie tupimo veiksmė, 425 kg, buvo aš 1 kg pagerino. Aišku, jisai tupėsi daugiau. Bet reikėjo paskui kitą kartą pasireikyti. Tupsim juodai. Praktiškai, jeigu jūs dar
mokotės mokykloje, jūs esate tinkami dalyvauti, čia liečia 10-12 klasių moksleivius. Na, bet jeigu jūs sėdite toje pačioje klasėje kelis metus, tai jau ten jūs geriau mokykitės ir jau bus. Viskas.